Labdien. Važiuok, čia ne vieną Latviją. Važiuok, mašiną. Tai aš prie jūros atvažiavau, taip pat tikėtis labai nustebau. Ėjau tiek daug yra gražių mergaičių, panelių, merginų, panų, kūdikių šių nesuprantu, gražesnė Belaimis, turėtų būti šiek tiek tokius. Žinau, šiaip jau valdiškų yra. Labai mizerniai. Labai mažinu, bet vis tiek valdiškų. Aš tokio klausiu. Dar. Labai vakarą. Malonu, ką aplankėt. Nepraeit pro šalį. Išvalgot prie vakarienės, prašom. Iš tikro mes norim su jumis pasišokti. Čia vieną žodžiu, parašiukam jovalą verdam vakarienį. Labai nustebau, va čia tai bent, čia tai vieta, gražiausias panelės yra štai čia. Atplaukėm į Nadurą, tiksliau į Melilą. Atplaukėm ir iš čia kalėme. Iš kurio čia galą geriau tu papasakoti? Kaip? O iš čia pradėjom. Žiūrėk, net nėra už ko paimt, blėt. Netrukdyk, žmogus pasako. Dabar aš noriu pratestą reikalą. Čia, tas atstumas visas yra, čia grinai nuo navigacijos sukelts. Konkrečiai 1:1 3548 km. O tu čia pats su filmasteriu braukiai? Ne, Jeronims prikrytęs, kada Pučinovo šyblė. Tai ko tik dėl uzai, kad čia iš navigacijos. Tu dabar Mastelis vienas prie... prieš pradėdamas visą pasakojimą prisipažįsti, kad esi gėjus. Vinguriavo takelis tarp arimų ir atėjo bernelis netikėtų laikų. Čia yra kažkur grubiai 2200. Kad nuo tos vietos... 2200 gramų. Nuo tos vietos iki tos yra kažkur apie 900 kilometrų atstums. Kad vežia apie 15 valandų motociklus mums. Įsivaizduokite. Tai plonė atlaikė iki toliau kas motociklus vardėjo. Motociklus dėjom į Kuzaviuką, atvežė į uostą. Čia atvežė į uostą. Mes pasimėm, įsinumavom mašiną ir su mašiną davėm. Bet tai palauk, iš pradžių kartu su to Kuzaviuku važiavot nuo čia. Taip. Ir tik čia įsinomavė su mašina. Ja. Mum atvežė... Aš galvojau, kad jūs mocus paleidot vienus ir važiavot su mašina. Ne. Mum kartu motociklus ir supratau. Atvežė į uostą. Ir jūs tada čia pasivėžinot kažkur tai? Mes davėm į tą pakrantę. Kol jie parvažiavo. Kol normalus mocai, ta prasme... Rimti mocai. Jo, kol bomba, MTZ ir... MTZ, blėtai, sąrašą nepapuolė. Ir Grizlis, kol grįža, Kavasoks ilsėjos uostai. Šitą vietą užtylintim, pėjimu. Jokių užtylinimų. Nes MTZ čia, tegu nesivelš didvyrė, mirtimis žos, blėt. Pohai tegu žum, bet busim įamžins. Ja, vienu žodžiu, ką aš labiausiai norėjau Sacharą ir... Norėjau. Ko tu labiausiai norėjai? Nebeduokit, tam
Neduok tam arbatos per... Nes žemėlapį da sugadins iš čia. Ne, aš kaip kalnai yra kalnai, aišku, čia visai kitokia. Gražesnė, visai ne tas, nes kažkokio vietoje aš bijau meluoti. Buvo atsilyginta. Apatenkinti. Nebedaug tam gerti. Gerai, klausom toliau. Ja. Čia Tai kad buvo. pagal tas nuotraukas kažkaip jos toliau yra. Pradžia yra kai tik tokie... Ne, pirmos dienos biški, ne, naktis, kad aš, pirmas 2 naktis aš mėgojau dvigubą miegmaišį. Nu, supranti, tai padau. Šalta buvo, ne? Šalta, visų. Nes atvažiavo. Pirms siurbliuks mano originals, jis užlūža čia kažkur. Gal čia. Aš bijau meluoti, kad vienu žodžiu mes tą originalą siurbliuką, ten kažkoks vošus redukcinis yra. Tai mes tą redukcinį voštuvą viską išmetėm, originalą siurbliuką įmontavom, tiesiogiai ir yra ta nuotrauka tokia. Originalas siurbliuks ir su zateškam užtraukts ir benzininis filtruks. Jeigu kas esate atkreipę dėmesį. Ir tavo, kaip įsidėjom, mes toj Saharoj, kai ėjom gazas dugnas, jokių problemų. Gerą savaitę nebuvo jokių problemų. Mes įvažiavome į kalnynus, prasidėjo kalnynai, kalnuose. Siurblis duoda pilnų pajėgumų, jam nėra grįžtama, nu. Jo nėra grįžtama, nėra kaip kūra. Jis hujarin piltai. Aš čia einu, gazas dugnas, viskas gerai. O įvažiavome į kalnus, gazą numetė. Bet tai palauk klausimas tada. Aš nevai. Gerai, ne, sakau klausimas. Nu. Kai nesistumnik. Gazas dugnas, o kaip grizliukstas ten? Tai Sergej. Ne, įsėja gazas dugnas, ką jis važiavo 120? Jis netrauk tiek. Ne, tai palauk. Mes, pavyzdžiui, aš toms ir rams, nuhujarinam kokį kilometrą į priekį. Ir laukėt, kol... Sustojam, laukiam, jie pasyviai ir vėl. Ne, tai aš tą ir klausiu, Taip, sakau, taip, nes gaziuką tas... Gaziuk nusipirka naują motą. Jo, bet tai gaziuko senasis grizlis, nu jis negalėjo atlaikyti, jis važiuoja taip kaip MTZ. Kaip MTZ, taip, teisingai. Ir supranti, mes pagrūdam, sustojam, palaukiam, jie atvažiavo, viskas gerai, vėl drum per starterį, vėl... Tai aš tavą ir klausiu, jeigu tu sakai gazas dugnas, tai gaziuko grizlis negalėjo važiuoti. Ten žiūri, žinai, kaip, kur kapos. Nu, Artur, ne taksas, iš Airijos. A gerąją ims. Ką čia, blė? Neišeisim, Arvidą. Jo. Todėl, kad čia yra iš ten, za kardonam. Da. Linkėjimai. Be reikal nušidnėk, nedarom. Nedarom, ne. Visas, kiekvienas reikalas yra sudėrėt, suriš vien su kita, o irgi. Todėl šrelė irgi be reikalą nevalgoma. Kai užgeriama, todėl išgerk ir užvalgys. Nu, Maroka. Citrina. Poko Maroko. Artina kančias, bet dažai jo grįstas, gąsdinama
staigios. Bandys nugalėti jūrą. Su kojinėm įlipti į vandenį, bet kelnes atsiraiti. Ne, nu tokia grybą senai bemačiau. Kojinės nusimauk, grybas! Kojinės nusimauk, pozna, nebereikia. Varydė man likaitį, norim išžudyti. Ne, nu tokia grybą senai bemačiau, ble. Atdegit įseisit. Kelnes tada mauk, jeigu įsidėsit. Kaip sunku mylėti, dviese su audra. Nuolaida mane jau priklauso.
Va, ledą uždyką gauna. Va, Nu, va taip, va, ledą uždyką. Nebereikalas kodų. Nu. Čia tas, kur plūgą užmirša, pasikėlė. Gonda į areną.
miestiečiai broliai grįž namo. Jurgis, Antanas, Aloizas ir Martynas, 4 miestiečiai kaime liks nakvot. Ir Martynas, 4 miestiečiai